Vakar mirė poetas. Bet per televizorių niekas nesakė, visa Lietuva liūdė. Vakar mirė poetas. Bet rašytojų sąjungoje niekas nepagerbė tylos minute. Vakar mirė poetas. Neišleidęs knygos, neparašęs eilėraščių. Vakar mirė poetas. Jeigu medžiai ir sienos iš tikro mokėtų kalbėti, suprasime, kad poezija tai nėra tik tai žodžiai, simboliai ar garsai užrakinti Rimo ir metro kalėjime. Poezija tai nėra tik knygos parašytos prasigėrusių, susireikšminusių nevykėlių, kalbančių tik jiems suprantama kalba. Jeigu medžiai ir sienos iš tikro mokėtų kalbėti, pamatytumėt moterį, stovinčią prie vėjo malūno, kurį jai padovanojo jos vyras, miręs vyras. Jeigu medžiai ir sienos iš tikro mokėtų kalbėti, pamatytumėt, kad poezija tai gali būti, kai tėvas moko savo dukrą važiuoti motociklu. Poezija, kai tėvas nepasmerkia savo sūnaus bokso treniruotę iškeitusio į baletą. Suprastumėt, kad poezija tai yra ginklas, kurio galite nušauti savo didžiausią priešą, kurio galite prišaudyti gėlių darželį prie namo, kurio galite priversti kojas išžergti kiekvieną jums patinkančią moterį, kurio galite nušauti pat save. Taigi, jeigu...